Ir savivalės čia nereikėtų. Nu, va. Prašau, taip įdėčiau tribūnai, gerbiamą Jolantą. Taip, laikas eina jūsų. Labas rytas. Gerbiamas merė, miesto tarybos narys svečiai. Ir savivaldybės darbuotojai. Mūsų miesto parkui beveik 200 metų. 2011 metai tai yra parko gimimo metai. Per du mūsų veiklos metus surinkta 10 renginių. Dvi pavasarinės talkos, dvi vaikystės šventės, jūros šventė, rugsėjo šventė, du prisiminimų vakarai, konferencija, šeimos šventė. Visi šie renginiai sulaukė didžiulio klaipėdiečių palaikymo. Dalyvavo nemokamai savanoriškais pagrindais virš 40 miesto kolektyvų. Buvo išdalinta virš 800 padėkų. Dėkojame Klaipėdos miesto savivaldybės darbuotojams ir klaipėdiečiams dalyvavusiam parko gaivinimo akcijose parkas atgimė. Ir dabar abu poilsio parko likimas stabdo parko ateities klausimus. Klaipėdos miesto savivaldybė, nesilaikant Lietuvos teisinių aktų, ignoruodama visuomenę ir toliau vykstant teisminiams ginčams, stumia įmonės likvidavimą. Praeitų metų pavasario talkoje klaipėdiečiai dalyvavę pasirašė kreipimąsi miesto merui ir tarybos nariams, kad jie atėjo į talką su tikslu, kad parkas vėl atgis ir vėl taps miestama, mėgstama poilsio vieta. Kai įteikėm kreipimąsi merui Rimantui Taraškevičiui, meras pasakė, džiaukitės, neužstatėm kotedžais. Labai ačiū, labai džiaugiamės. Džiaugiamės taip pat, kad dar ir egzistuoja UAB Poilsio parko įmonė. Dabar mes konkrečiai esam tvirtos pozicijos ir ginsime mūsų požiūrį į parką ir miesto ūkiškumą. Būtent likvidavimas yra rizika prarasti nekilnojimą turtą. Likvidavimo procedūros per aukcionus ir varžytinės reguliuoja pardavimo kainą kreditorius, gali būti parduodamas pigiai ir bet ką. Visose trijose savivaldybės pateikimuose raštuose, tiek liepas, tiek rugsėjai, tiek dabar, yra žodis atsiskaitant su kreditoriais, jis gali būti turtas parduodamas. Neturi būti jokios galimybės, tikimybės ir rizikos, kad mūsų visų turtas gali būti parduodamas. Taip pat UAB Poilsio parko likvidavimas atveria galimybės koncesijai verslo susitarimams. Likvidavimo procedūra gali trukti metus ir daugiau. Taip pat suformuota darbo grupė parko turto ir parko valdymui parinkti neatliko savo darbo. Jo susitikimai nebuvo protokoluojami. Ir jų vėliau siūlytas variantas, rekreacijos centras ir žvejų rūmai perduoti vasaros estradą, tai vėl yra neūkiškumo pavyzdys. Nes mes žinome, kad žvejų rūmai veikla yra nuostolinga ir jeigu merdint žvejų rūmams, gali jis jums nešti vasaros estradą. Taip pat turime jau ir pavyzdžių poilsiavietę Žuvėdrą ant mūsų visų valstybinės žemės. Tik nuomos patikėjimo teise jinai yra nuomojama. Ir jūs, miesto tarybos nariai, jau tvirtinat, dalinat mūsų visų turtą, tvirtinat pertvarkymą į gyvenamą į kvartalą. Poilsiavietė Žuvėdra nepaslaptis. Jos radome labai daug internete, susijusi su skandalingom istorijom, su labai Klaipėdos dekoratyviniais želdiniais, su skandalingu miško verslu, su Eurovesta ir dabar jų organizatorius yra labai Kvapų Žuvėdra. Tiek
Polsio parkas, tiek polsiavietė Žuvėdra yra ant valstybinės žemės. Mes prašome ir turime rimtų įrodymų, kad būtų suformuota iš naujo darbo grupė, klausimas būtų nagrinėtas iš esmės ir įtraukiant ir visuomenės atstovus, nes kitaip šitas konfliktas ir priešprieša su visuomenė tęsiasi, jisai nedingsta, jis tik tai atidėmas vėlesniam laikotarpiui ir aišku, ne visų naudai. Gerbiama Judita Simonovičiūtė, ar teisingai mus informavo jūsų pavaduotoja, kad jūs sakėte, kad man siūlėte būti UAB Polsio parko direktorė, o aš atsisakiau. Prašome neklaidinti nei savivaldybės darbuotojus, nei visuomenės, nes tokių pasiūlymų nebuvo. Jūsų išdalintoje medžiagoje visiems, vienoj pusėj ir kitoj pusėj, yra informacija UAB Polsio parko, kad įmonė būtent įsteigta 53 metais, balanso ataskaitos, kurios parodo, kad įmonė senų skolų neturi, yra moki ir jie jokios bankrotas negrėsė. Gerbiama Jolanta. Taip, aš tai baigiu minutę. Jūsų 5 minutės jau baigėsi. Gerai, aš du. Ir būtent siūlome pertvarkyti įmonę į VŠI arba būtent perimant savivaldybės turtą. Kad pertvarkyti VŠI savaime aišku ir suprantama, užtenka visuotinio akcininkų susirinkimo. Gerbiama Jolanta. Kadangi savivaldybės turi 98% akcijų, jinai priima sprendimus. Artėja kalėdos, tai yra susitaikymo ir dvasinio gimimo šventė. Mes linkime, kad 2012 metai ir turime vilčių būtų ūkiškai valdomi ir būtų palankūs sprendimai mūsų partijai. Prašome išsaugoti įmonę ir atkreipti dėmesį tai, kad dar vyksta teisminiai ginčiai ir susitaikykime. 5 minutės jau praėjo į 8. Ačiū. Ačiū.